Papasakoju šitą istoriją ir aš norėjau ją papasakoti dar kartą tiems, kurie nežino. Aš užaugau klausydamas rusiškų romansų. Ir mano pirmoji vokalo mokytoja buvo mano močiutė. Jinai buvo ne tik vokalo mokytoja, jinai buvo ir fleitos mokytoja, ir muzikos istorijos mokytoja, ir teorijos, visapusiškos muzikantas. Ir jinai išmokino mane, kaip teisingai perteikti muziką, tekstą per emocijas. Jinai padėjo man suprasti, kad kiekvienas žodis turi charakterį, kiekvienas žodis turi asmenybę. Ir aš atsimenu, šiaip aš neatsimenu, man buvo keletą mėnesių, mama atsimenu mane. Labas man. Man pasakojo, kad kai man buvo porą mėnesių, man mačiutė kainuodavo man romansus ir jinai tikėjusi, kad aš užmėgsiu, bet aš su tokiamis akimis žiūrėjau į ją ir jinai žiūrėjau apie manęs. Ir aš labai dėkingas jai už tą meilę muzikai. Nes jeigu nemačiutė, aš tikrai nedainuočiau šiandien. Ir aš labai tikiuosi, kad jinai dabar žiūri į mus. Ir žmogaus ir džiaugiasi šito momentu. Ir vadinasi apie labiriozę. Aš labai dėkingas jai už tai, kad jinai parodė šitą dainą išmokino mane šitos dainos. Taigi mano mačiutė Nina Grigorjevna Šabrova.
Senoca za mnou.